Sveiki, šiandien norėčiau pristatyti Jums Rimantą Kmitą. Gimėjęs 1977 metais Šiauliuose. Poetas, prozininkas ir literatūros kritikas. Studijavo Klaipėdos universitete ir 2008 metais apgynė daktaro disertaciją tema Poezijos modernėjimas totalitarinės tvarkos rėmuose 20 amžiaus 7-9 dešimtmečiuose. Dėstė ir Klaipėdos, ir Vilniaus universitetuose, yra Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto bendradarbis ir veda radio laidą literatūros akiračiai. Internetas įvedus jo pavardę pateikė daugiau kaip 20 tūkstančių rezultatų. Rimantas Kmita yra tas žmogus, kuris parašė romaną Pietinė kronikas. Ir to romano visiškai užtenka, kad šiandien pakviešiu jį pasivaikščioti. Čia Lyduvėnuose. Labą dieną, Rimantai. Sveiki. Ačiū, kad sutikote šiandien su manim pasivaikščioti. Smagu. Einam? Nu, geras oras. Iš tikrųjų, puikiai diena Lyduvėnuose. O kodėl Lyduvėnuose, tai turiu paties paklausti, nes čia buvo vienas iš tų variantų, kur mes galim susitikti. Sakiau, Šiauliuose aš nenoriu. Pietiniam nenoriu. Kaip ir būtų per daug banalu. O čia Lyduvėnai, kodėl? Kaip Lyduvėnai, gal nėra tokia jau labai labai svarbi vieta, bet visai šalia čia už 3 km yra kaimas, kur... Užaugo ir mano mama, ir visa šeima, ir dabar dar. Mano baba gyva, teta gyva, dėdė ten gyvena. Skiručių kaimas. Taip, Skiručių kaimas. Tai dabar, kaimo gyvenimas pačiam gerai pažįstamas? Nu, kaip gerai, aš ten leisdavau iš tikrųjų vasaras, nu, dar į darželį nejau, tai tiek, kiek mokyklai buvau ten vasarom, žodžiu, tai tas gyvenimas... Pažįstamas taip šiek tiek per atstumą, aišku. Ten, bet kaimo darbus mokėtume dirbti, ten žolę pjauti, žolę pjauti, dalgiu. Šieną vartyti, ten nežinau. Taip, nu kažką, mėšlą. Jeigu dabar reikėtų pačiam pradėti jau taip savarankiškai vienam pačiam gyventi, gal dar reikėtų kai kokių patarimų, bet šiaip daug mažai savaizdavimą turiu. Paršą neteko pjauti? Stebė tik tai, dar per mažas kažkaip buvo. Nu nežinau, gal ten laikyti už kojas, kai skerdžia. Tai va, bet... Tai štai tokia trajektorija, gimęs Šiauliuose, vasaros Skiručiuose, paskui mokslai Klaipėdoje, dabar turbūt jau Vilniuje, tiesa, namai. Taip, kur namai? Dar buvo mokslai ir Greifsvalde porą metų ten. Vokietija, buvusioje demokratinėje beje Vokietija, jeigu aš teisingai žinau, Greifsvalde. Taip, prie Baltijos jūros tos pačios, kaip tai man būdavo iš Klaipėdos labai patogu. Jis sėdė į keltą, ten nuplaukė į Riugeno salą, į Zasnicą ir ten jau... Nežinau, valanda pusantros traukinio ir esi vietoj. Jo, su namais tai yra problema. Ne, aš išklausiu, kur namai? Kur iš šitų vietų labiausiai namai? Nežinau, iš tikrųjų, turbūt, kad vis tiek dabar, kai yra šeima, tai yra ten, kur yra šeima. Ten yra namai, o šiaip tai aš man atrodo su kažkuo čia iš draugų esam. Tokiu pat filologu šnekėję, kad namai yra ten, kur yra tavo... Darbo vieta, biblioteka geriausia ir kur tavo darbo stalas. Tai kur darbo stalas? Vilniuje? Šiuo metu Vilniuje. Taip, šiuo metu Vilniuje. O kaip pačiam atrodo, pats labiau kultūros ar natūros žmogus pagal tą garsią dichotomiją? Ar labiau iš knygų ir savęs, ar vis tik labiau iš aplinkos? Ateina temos, tekstai? Nu, turbūt, kad iš kultūros. Aš labai daug skaitau, net kai rašau. Tai esat pats rašytojas, kuris skaito, tiesa, kur daug skaito? Man ir labiau patinka skaityti kažkaip. Nu, aš galvoju, kad labiau skaitytojas gal esu arba, nežinau, norėčiau būti. Na, kaip kritikas esat profesionalus skaitytojas. Taip. Tam tikrą prasme taip pat irgi, ar ne? Taip. Tai va, tai sakau, turbūt, kad man jau kažkaip apsimesti kažkokiu naiviu ir galvot, kad čia viskas kažkaip... Gamtos vaikas jau nebepavyks apsimesti gamtos vaiku. Tas nuobodulys, kuris mane apima mažose miesteliuose, o man teko panašiai kaip pačiam leisti vasaras kaime, tiesą sakant, manęs neįkvėpdavo. Man būdavo klaikiai, nuobodu ir mažiausiai, ko pasilgau, tai to provincijos marazmo. Tai mano kaimas, tai ten beveik ir vienkiemis yra. Ir mano bodulys tai buvo viena iš tokių, kai aš vis tiek pradėjau rašyti visų pirma eilėraščius, tai primčiau. Tai nuobodulys man buvo viena iš pagrindinių mano temų. Man tai buvo labai įdomu, man tai buvo absoliutus toks poezijos sinonimas ir visi poetai, kurie kažkiek tai rašė apie dikinėjimą, nieko neveikimą, to aišku,
normaliam kaime nebūna. Na, aš tai kaip vasarotojas, tai galėdavau savo tai leisti. Taip. Arba ir nežinau, mano laikais dar ir studentavimas buvo toks pusiau dykinėjimas, nes niekas mūsų laikais praktiškai dar nedirbo. Visi arba mokėsi, arba studentavo. Tai va, o tai man tai buvo dalis kaip tik yra, aš labai pasilgstu tokios tiesiog, kad nieko nevyktų, nieko nebūtų ir sėdėjimo ir žiūrėjimo ar į sieną, ar į knygą, ar į tolį kur nors. Ar buvo lūžiai pervažiuojant iš, nežinau, iš Šiaulių į Vilnių, į Klaipėdą? Į Vilnių tai niekada nenorėjau važiuot, nes iš Šiaulių išvažiavau į Klaipėdą. Tai buvo galbūt tam tikras pasikeitimas, aišku, buvo, nes tu išvažiuoji iš tėvų namų, bet tai buvo pasikeitimas, kurio tu kažkaip norėjai, programavai, nes galvojai, kad nu, va, reikia kažkaip pagyventi toliau nuo tėvų savarankiškai ir tą gyvenimą pradėti kitokį. O beje, tėvai, apie literatūrą kalbant, čia iš tėvų kas nors, ar iš kur tai atsirado? Tėvai susiję su literatūra paties? Ne, mano teta, vat, kuri dabar kaime gyvena, buvo rusų kalbos mokytoja, o daugiau su literatūra, tai ne, tėvai tai paprasti darbininkai ir su literatūra nedaug ko turėjo. Tai aišku, kaip praktiški žmonės, jie galvoja praktiškai ir tai nėra pati praktiškiausia specialybė, nu, bet kita vertus žinoma, kai tu stoji lietuvių filologiją, tai galvoja, kad gali būti mokytojai ir greičiausiai tu ir būsi, nu, kitų variantų kaip ir nėra. Tai gal mokytojas ir nėra pati blogiausia profesija, jiems taip atrodė. O paskui, aišku, viskas, nors aš jau studijų pabaigoje, aišku, jau tiksliai žinojau, kad nebūsiu mokytoju. Jau buvo atsiradusi sava idėja, ką daryti, ar ne? Ir tas, ir nežinau, ir pedagogika kažkaip buvo taip dėstama, kad ji nuo tos pedagogikos tik tai atgrasė. Aš ten atsimenu, mes kaldavom kažkokius tai tų vaikų raidos tipus ir aš supratau, kad čia kažkaip... Kad jie su vaikais niekaip nesusiję. Ne, kad čia ne apie tai. Aš tiesą sakant, po studijų, jau kaip pabaigiau, tai nuėjau pas dekaną ir sakau, gal čia būtų kokio darbo, turėdamas, galvoj, sargo kokią vietą, bet jos visą laiką yra užimtos, tai man pasiūlė dėstyti. Sako, va, čia kaip tik turiu vieną kursą, gali va, imti ir dėstyti. Tai man toks... Sargų netrūksta, va, dėstytojų. Na, tai va, tai staiga taip kažkaip va, ir įpoliau į visą tai, pradėjau ir kadangi jau turėjau tą vieną kursą, tai reikėjo kažkaip ir su tais mokslais toliau eiti. Ir einant toliau su mokslais, štai disertacijos tema yra vis tik poezija. Na, lietuvių literatūra, bet poezija, turbūt konkrečiau, 7-8 dešimtmetis, laisvėjimas. Aš, kai pradėjau dėstyti, tai aš jau buvau pastebėjęs, kad keleriais metais jaunesni žmonės jau kažkaip mažiau supranta, kas ten vyko. Ir aš pagalvojau, kad reikia tą išnaudoti. Tai va, tai mano darbas ir buvo toks, iš tikrųjų, aiškinimasis apie cenzūrą, kaip jinai veikia, kas yra ta ideologinė, tas toks nuspaudimas ar reikalavimas, kaip literatūra su tuo tvarkėsi, žodžiu, ir kokios buvo sąlygos, kad vis tik atsirado tokių įvairių poetų, kaip Sigitas Geda, Tomas Venslova, Marcelius Martinaitis, Judita Vaičiūnaitė, kurie kažkaip sugebėjo tą autonomiją išsikovoti. Sutapo su asmeninė istorija. Na, man tai įdomu. Man galbūt gyvenimo... to metu apskritai poezija buvo, aišku, aš prozos kažkaip tai neįsivaizdavau, kaip ją reikėtų skaityti ir apie ją rašyti, buvo man pagrindinis dalykas poezija. Tai va, tai... Nes poeziją pradėjote rašyti irgi pakankamai anksti, jūsų pirmoji knyga pasirodė, jums buvo turbūt gal 20 metų, jeigu aš teisingai atsimenu. Panašiai studijų. Tiesą sakant, aš visas tris savo poezijos knygas parašiau dar būdamas studentu ir dykinėdamas ir nieko neveikdamas. Parulskis regis yra sakęs, kad poezija jaunų žmonių užsiėmimas. Ai, daug kas yra sakę, kad ten iki 30 ar iki 50 ten parašai visą savo poeziją, žodžio, paskui jau. Bet man paskui tai, jau proza. Nu, prasideda, nes... Aš esu pastebėjęs labai tokį, kaip Pavlovo refleksą beveik. Jeigu aš turiu kokią savaitę ir nieko neveikiu, nu, tai dažniausiai susiklosto, kai kur nors išvažiuoju ir tu tiesiog negali dirbti įprastų darbų. Tai ta poezija, jinai kažkaip grįžta. Tu
Net ne jau čia pradėti rašyti. Poezija su dikinėjimu pačiam smarkiai susijusi. Tiesiogiai. Aš turėčiau grįžti prie sovietmečio, paminėjot sovietmetį. Ir klausimas būtų toks, štai buvo bandymas analizuoti sovietinių laikų, tai kaip buvo vadinama tada brandusis socializmas. Pasigytas Geda, Martinaitis ir Vaičiūnaitė. Poezija, bet jeigu iš tikrųjų, kiek sovietmečio mumise dabar, šiandien, kai mes einam čia, štai šituo asfaltuotų vieškelių per Lyduvėnus. Kiek tarp mūsų su jumis kalbasi sovietmečio? O, čia labai sudėtinga tema. Daug yra apie tai rašyta, daug yra apie tai kalbėta. Nu, čia tokia skaudi psichoanalizė yra, man atrodo. Kiek, bet jo yra. Jis kažkaip perdodamas yra jaunesniems žmonėms. Nu, ypač galbūt tai labiausiai matosi, kai apie politiką kalbam, nu čia gal aišku mes sukūno savęs. O mūsų mąstymo modeliai, mūsų požiūris į kitą žmogų, į kitą žmogaus nuomonę, mūsų kartais nerealūs lūkesčiai, koks pasaulis turėtų būti? Tai yra, nežinau, bet man kažkaip dabar jau nesinori kalbėti apie bendrinimais. Tai yra to toks vis tiek tas mes, jie, kažkokių tokių stereotipų klaikių, kuriuos tu, nu, vat, kai aš važinėjau į Greifsvaldą ir tu, tai buvo keltas, kur tu keliesi praktiškai su fūrų vairuotojais ir ten, matai, tai ten to rasizmo, nacionalizmo keiščiausia, nu, tokio groteskiško, ten pilna, ten atrodo daugiau nieko ir nėra. Tai kartais iš tikrųjų, vat, kai tu pasikalbi ten tarp savų menininkų, literatų ir taip toliau, tai vienas dalykas atrodo, kad tavo akiračiai, horizontai yra platesni, bet irgi gal tik tau taip atrodo. Nežinau, aš iš savo iš tikrųjų tyrinėjimų, kai vat, nuo disertacijos pradėjom kalbėti, tai irgi norėjosi susigaudyti tam sovietmetį, ten buvo tokios savokos didelės, kurios apima, ten apibendrina. O dabar aš kaip tik, dabar man norisi rašyti, nežinau, apie... Dabar vat, rašau straipsnį apie barzdas sovietmečio. Sovietmečio barzdas? Taip, kaip jos buvo politizuotos ir kokių buvo variantų, kokių buvo požiūrį į barzdas, kada barzda gera, kada negera. Nu, geologai, alpinistai, taip sakant, čia yra ta chruščiovinė romantika, jie išeina, užsiaugina barzdas ir tai yra toks geras ženklas. O vat menininkų barzdos jau tokios buvo dekadentiškos, blogos ir kritikuotinos. Ir aišku, tai milicija ten kartais ir jas padegindavo ar paskusdavo pagavę. Tai va, tai tokių kažkokių kasdienybės detalių, kurios irgi pasako nemažiau negu tos didelės apibendrinančios savokos. Dabar man kažkokia va, dabar tokia proza man įdomi. Tai apie tą prozą antroje mūsų laidos dalyje. Gerai. Jūs parašėt romaną, kuris iš tikrųjų yra, mano supratimu, labai svarbus riboženklis lietuvių literatūroje. Nes jūs parašėt romaną Miesto tarme. Kitaip sakant, atlikote tą milžinišką, mano supratimu, šuolį iš štai pušelių ir eglelių Lietuvos į Lietuvą, kurioje statomi štai tokie tiltai, kaip šis Lyduvėnų tiltas. Ji yra ir apie mano vaikystę, todėl manai labai patiko. Aš kalbu apie pietinę kronikas. Kaip jos atsirado? Nežinau, vat, kai rašiau, tai didelių lūkesčių neturėjau ir aišku, dauguma menininkų turbūt negalvoja, kad čia bus kažkoks paminklas, inžinerinis projektas, grandiozinis ir taip toliau. Tiesiog kažkaip vat, pradėjau galvoti apie tą laiką, visą laiką kažkaip sukosi mintis, kad būtų gerai, kad būtų kažkas, niekas kitas nerašė. Aš sau pasakiau, kad būsiu kažkaip visiškai atviras ir darysiu tai, ką noriu ir
tie Šiauliai man taip skambėjo, aš tai pradėjau rašyti, pamačiau, kad visai įmanoma tą padaryti. Beje, pradžia buvogi ne šis romanas, pradžia buvo vertimas romano, kuris vadinasi Tai aš Vratarius, ar ne? Kurį parašė šveicaro rašytojas Berno Tarme. Taip. Ir todėl Rodos Markui Rodūnerį, mūsų bendram bičiuliui, kilo idėja išversti į kokią nors lietuvišką miesto tarmę, tiesa? Ar taip, tai buvo? Taip. Tai va, tai kadangi jis irgi ten Šiauliuose gyvenęs labai daug metų ir dabar galvoju, turbūt net daugiau negu aš jis gyvenė Šiauliuose. Va, tai kažkaip tai taip irgi ir pradėjo. Kalbėjo, sakė, išvertė Kmita, jis man pristatė tą romaną, sako, toks Rimantas Kmita išvertė Berno Tarmę į šiaulietišką bazarą. Na, tai mes, jis buvo pats pradėjęs, aš ten pasakiau keletą pastabų jam, tai sako, dirbam kartu, tai kartu ir išvertėm. Buvo gera patirtis ir tada iš tikrųjų labai pradėjau galvoti apie tai, kodėl mes vienas kitą ribojom, iš kur atsiranda tos įtampos, kad nu, labai keistas dalykas iš tikrųjų. Mes susikūrėm tą bendrinę kalbą, atrodo tam, kad turėtumėm nu, oficialią kalbą. Ten pradžioje gal buvo dar, kad susikalbėtumėm. Taip. Dabar jau tikrai tos funkcijos ta bendrinė kalba neatlieka, bet jie atlieka reprezentacinę funkciją. Bet atsitiko toks dalykas, kad tarsi visos kitos kalbos, šnektos, žargonai staiga tampa už įstatymo ribų. Susigalvojam valstybinės kalbos įstatymą, pradedam jį taikyti ir aš irgi nežinau, nu mes dabar turėtumėme kalbėtis labai taisyklinga lietuvių kalba, nes tai yra kalbamės viešai, ar ne, bus tas įrašas paviešintas. Tai va, tai... Aš tai manau, kad šis reikalavimas yra tipiškas sovietizmas mumise. Man irgi atrodo, kad tai yra kažkokios va, tokios sugalvojų taisyklės, jas iškeli, jos įvaro kompleksus, baimės visiškai lygioj vietoj, nes tikrai joks ten kirtis ar balsio ilgumas, jeigu jis nekeičia žodžio reikšmės, tau nesipainioja žodžių reikšmės, jis nekeria jokio pavojaus lietuvių kalbos. Lietuvai. Čia yra skirtumas. Taip. Ne lietuvių kalbą mes giname, man atrodo, mes čia bandome taip apginti kažkokią Lietuvos viziją. Taip, o mes iš tikrųjų, man atrodo, tai naikinam tą įvairovę. Tiesiog, nu, žmonės, nu, kalbos tarmės, tie sociolektai, tai yra žmonės, tai yra įvairovė. Ir kai žmogus kalba savo kalbą, tai man tai nu, iš karto gyva. Girdėjau tokių istorijų, kad žmonės Žemaitijoje, netgi šeimoje pradėdavo kalbėti bendrinę kalbą, kad vaikas išmoktų bendrinę kalbą, kad neliktų akcento, kai jisai stos į aukštąją mokyklą. Ir... Kiek autobiografiškumo knygoje Pietinė kronikas? Kiek paties gyvenimo ten? Kaip Rimanto Kmitos gyvenimo? Tai daug gyvenimo, vat, ir paties gyvenimo ten radai, kaip ir visų, kurie tuo metu gyveno, ten to gyvenimo yra. Sunkus daiktas tas autobiografiškumas, čia dar man viena buvo pamoka kaip literatūros mokslininkui, kai kartais pašnekė apie autobiografiškumą literatūroje, o iš tikrųjų tai nieko tu apie to autoriaus gyvenimą nežinai. Kol autorius gyvas, geriau taip nedaryt. Paskui gali ką nori jau. Na, tai man tas eksperimentas iš tikrųjų rašyti tarsi savo, tarsi ne savo, buvo įdomus. Tai tu pamatai, kai tu kuri tą personažą, kuris turi būti vientisas, logiškas vis tiek kūrinį, tai tikrai ten jokio autobiografiškumo neišgausi, nes tam tikrų anekdotų, istorijų ten aišku yra iš to, bet mano tikslas, kai pradėjau, dar galvojau, susižiūrėsiu, kaip čia ta trajektorija atsitiko, nuo kurios mes pradėjome mūsų pokalbį. Mhm. Skiručiai, Šiauliai, ten Klaipėda. Ir kaip ten poezija, nu, paskui proza. Taip, regbis, turgus ir kaip visa tai atrodo nedera ir kodėl čia tai vyksta, bet turbūt dar net neįpusėjęs rašyti, aš jau supratau, kad apie save tai nieko aš čia neįsiaiškinsiu, kad reikia rūpintis tuo personažu. Man atrodo, kad problema yra dažnai, mes turim tą kompleksą, kad sakom, kad niekam mes neįdomus, net patys savo. Ir vaikai ten kankinasi su to literatūra mokykloje, bet iš tikrųjų tai yra irgi tik tai klausimas, kaip tu pateiksi tuos rašytojus arba kaip tu papasakosi apie Pietinį, kuris yra lygiai toks pat tarsi neįdomus miegamasis. Tai va, tai
Buvo. Jūs turite norą pristatyti žmonėms rašytoje, pažiūrėkit, va čia geras, va, paskaityk šitą gabalą, čia geras, gerai pavarė. Taip, nes tu sėdi visą laiką... Čia kritika vienas iš darbų? Nu taip, tu sėdi archyve, ar tu sėdi prie knygų ir tu pasmėgaujas ir džiugauji ir tau atrodo, kad įmanoma tai paaiškinti žmonėm, kurie atrodo nieko bendro neturi su literatūra. Tai man norisi parodyti, kad tas dalykas kaip literatūra, jinai yra viskas. Tai yra ir vertėjai, ir redagavimas, ir užsienio literatūra, ir poezija, ir drama, ir kažkokie eksperimentai, ir kad ta literatūra iš tikrųjų yra, kad jinai galų galia kažkaip veikia mūsų gyvenimą. Gal tik mes nelabai pastebim, tai nevyksta kažkaip tiesiogiai, bet ji mums suformuluoja labai daug dalykų, apie kuriuos mes kalbamės, šnekamės, diskutuojam. Kuriuos mes galim cituot. Mums sukuria paraštukus literatūra. Jeigu tu daug skaitai knygų ir tu esi kompanijų, kur tai daro, tai tu gali tai naudoti. Nu ir man atrodo, kad dar literatūra iš tikrųjų ir empatija labai didina. Kad vis tiek tu skaitydamas ir galvodamas apie skirtingus personažus ir savotiškai įsijausdamas, perimi tą jų akiratį ir bandai pasižiūrėti gyvenimą ir iš tokio žmogaus perspektyvos ir iš tokio. Ir tada tas gyvenimas, jis nesinori jo apibendrinti, nesinori jo, vat, kaip ir kalbėjom, kažkaip įsprausti kažkokius tai rėmus. Tai aš kažkaip tą literatūrą ir palinkau, tikėdamasis, kad ji man gyvenime atsakys į visus klausimus. Ar atsakė? Aišku, kad neatsakė, bet padėjo galbūt tos klausimus kažkaip išsikelt, suprast ir padėjo apie juos galvoti turbūt. Bus kitas romanas po pietinio? Nu, medžiagą renku, turėtų būti Šiaulių dramos teatre spektaklis visų pirma, bet turbūt, kad medžiagos bus tie, kad man su jie norės dar ir romano formai pažaisti, bet... Irgi bus miesto tarme? Dar nežinau, dar taip nepradėjau dirbti, nepradėjau rašyti. O beje, kodėl Pietinė kronikas buvo pavadintas pop romanas? Čia kas iš karto bandymas atsiprašyti, kad čia netikras daiktas? Buvo ir to. Daug dalykų buvo ir šitas, nes aš iš tikrųjų tai ilgai kovojau su to, nu, galvojau, nes niekada negalvojau, kad rašysiu romaną ir man atrodė tai gana kažkaip pretenzinga, arba net nepretenzinga, bet kad reikia daugiau talento turėti ir panašiai, tai buvo toks apsidraudimas ir norėdamas galbūt ir savotiškai ir vienu atsiprašyti, o kitų dėmesį atkreipti, kad nebijotų imti tos knygos. Tie, kurie galbūt neskaito tos, nes jeigu tu matai romanas, nu, tai aš romanų neskaitau arba man neįdomu, nu, jeigu čia pop, tai gal tada dar ir pažiūrėsiu, tai va, tai ir iš tikrųjų, kai paskui supratau, kad tas irgi išsipildė ir pavyko, tai labai džiaugiausi. O prie poezijos dar grįšit kada nors? Nes va čia gerai lūtė, man labai patiko. Suvalgęs paukštį niekas neskraido. Dėl tokių galima ir grįžti. Grįšiu, tai būtų man toks idealus būvis, kai jau tau vėl niekas neberūpi, nebėra jokių rūpesčių kasdienių, nebėra kasdienių darbų ir tu gali skaityti poeziją ar filosofiją ir galvoti apie pasaulį. Tai. Tai man pasirodė, skaitant paties poeziją, pasirodė, kad ji labai artima haiku savo dvasia ir savo sandara. Tai yra tas visą laiką ryšys tarp amžino ir būtiško, o per vidurį va taip ironijos žaibas eina. Taip kaip haiku beveik. Tai aš noriu pačiam palinkėti, kad tai sugrįžtų ir liktų. Ačiū labai. Ačiū. Fantastika. Ačiū už pasivaikščiojimą. Kažkaip galvoju toliau, kas šitiem šiauliam yra svarbu ir kas galėtų jų mitas, nes nu, mitas tarsi yra tokia ne tai, ką pasakojam, nu tai, ką pasakojam, bet ne tai, kas yra, o kas galbūt galėtų būti, turėtų būti kažkoks toks savęs atpažinimo instrumentas.